Dalyvavau paslidė kurse ir mano tikslas buvo ne svorio problemos, o tiesiog pradėti girdėti savo kūną, jo poreikius. Ir Lidija labai sąmoningai, savaitę po savaitės, vedė į tai, buvo labai daug pasipriešinimo pas mane, tačiau trečios savaitės pabaigoje atsirado žinojimas, stiprus pajautimas, ko kūnas nori, o ko protas nori. Čia, kas liečia maistą. Lidija naudoja kelias technikas, kurios padėjo atpažinti kūno poreikius, o taip pat padėjo išsivaduoti iš proto pinklių, kur aš privalėjau, jeigu aš kažką tai apsieniau daryti, tai aš privalėjau ir pabaigti. O čia atsirado toksai laisvumas suklysti, laisvumas, kaip aš sakau, nuvažiuoti nuo bėgių ir vėl sugrįžti be jokio kaltės jausmo. Ir tuo pačiu nukrito svorio ir jisai nebesugrįžo. Kai pradedi jausti savo kūno poreikius, tai svoris, nu, nežinau, iki šiol jisai negrįžo. 3 savaitės praėjo ir jisai nesugrįžo. Šį kursą rekomenduočiau iš tikrųjų pasibandyti visiems. Pabandyti pajausti save, savo ribotumą ir tuo pačiu persilaužti per savo įsitikinimus. Tai tikrai, tikrai superinis patyrimas. Gerai, dėkuoju tau. Iš tikrųjų, tai tikrai, tikrai superinis. Nu, aš nežinau, aš nemoku išreikšti, aš Lidijai sakiau, kad tai buvo vienas stipriausių Lidijos kursų, kuriame aš esu dalyvavusi. Tas įsitikinimų laužimas, savo įsitikinimų sulaužimas ir tikslo pasiekimas. Pirmą kartą pasiekiau savo tikslą. Tikslas buvo susijęs su savo įsitikinimais, susitikti su savo įsitikinimais ir juos pašalinti. O juos pašalinus, tada atsirado savęs pajautimas. Ne proto tas noriu, o buvo savęs, savo kūno, savo didaus pajautimas. Tai čia man buvo, super dalykas.